Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Sveiki žvėjai. Sveiki. Šiandien man kompanija laidoje sudarys Saulius. Sveikas, Sauliau. Sveikas, Sauliau. Vėl du Sauliai susitinka, reiškia, vėl bus kažkas tai įdomaus. Na ir praužė ketvirtasis oto gaudimo čempionatas, taip kad jau jūros mylėtojai, tai šiandieną prie ekranų tikrai turėsite ką veikti. Tačiau ir ne vien tik tais tie, kurie mėgsta gaudyti jūroje, visiems, manau, žvėjams tikrai įdomu pamatyti, kaipgi įvyko tas čempionatas, kiekgi buvo sugauta monsterinių otų ar kitokių žuvų. Ir su manim Saulius, jisai yra vienas iš organizatorių, dirbantis Kotį, nes šitą čempionatą organizavo Kotas kartu su Andoj Fiske Kempu. Na ir mes paliesime išsamei kiekvieną dieną, kaip tas čempionatas vyko. Na, iš tikrųjų, ir aš pats esu dalyvavęs, ne tai, kad dalyvavęs tose varžybose, bet jas filmavęs, o Emilis yra, man atrodo, ne du kartus dalyvavęs tose varžybose, ir tai nėra mums naujiena. Gerai, mes susipažinę su šitomis įdomiomis varžybomis. Tačiau Saulius kiekvienais metais ten dalyvauja ir galėtų plačiau papasakoti ir išsamiau, bent jau, kas šiais metais buvo įdomaus ir kaip viskas prasidėjo. Nuo ko šios varžybos? Na, kaip ir minėjai, tos varžybos yra ketvirti metai organizuojamos ir norėčiau iš karto labai pasidžiaugti, kad jos vis populiarėja ir populiarėja tos varžybos. Besidominčių yra vis iš daugiau šalių šiandieną ir šiemet ir iš Anglijos prisijungė kompanija dalyvauti ir norvegai, rusai, baltarusai, lietuviai. Buvo netgi ir iš Kinijos besidominčių, bet dar vis nesugebėjo. Manau, kad kitais metais prisijungs. Šios varžybos šiemet buvo ypatingai įdomios. Ypatingai įdomios ir dėl ekstremalių sąlygų, ir dėl to, kad pirmus porą metų buvo varžybos organizuojamos, kas pagaus didžiausią pagal svorį uotą, tie ir būna nugalėtojai, o pasikeitė visgi taisyklės, kurios mes antrus metus taikom pagal didžiausią sugautų uotų kilogramų svorį. Daugiausia kilogramų laimi varžybas. Nuo to iš tikrųjų atsiranda ir intriga. Ir azartas žmonėm, nes vienas otas, kaip suprantu, tai nėra rodiklis. Ir kad ir 100 kilogramų sugautas otas tikrai negarantuoja pirmos vietos. Nu ir dar dažnai žmonėm kyla klausimas, o nuo kiek tas kilogramų, nuo kiek įskaitinis otas yra jau imamas ir plus minus kiek tai pagal tą išmatavimą tai yra kilogramų. Na, pagal Norvegijos įstatymus, pagal taisyklės, nuo 80 cm uotą galima kaip ir pasiimti, nepaleisti, bet mes žiūrim į tai tolerantiškai ir mūsų taisyklėse yra įskaitinis uotas nuo 90 cm. Nu, tai maždaug nuo 11 kg, nuo 11, nuo 12 kg. O tarp kitko iškart galiu pasakyti, kad tokių tarp 80 ir 90 cm, nu, apie 20-25 uotai tikrai buvo paleisti atgal. Na, kaip ir sakiau, šiemet susirinko rekordinis skaičius dalyvių, jau buvo 11 komandų susirinkę, apskritai su visu personalu tas visas renginys apėmė apie 50 žmonių. Atvyko dalyviai įvairiais būdais, kas iš Vilniaus su mūsų autobusais, kas atskrido, kas atvažiavo patys. Visi atvyksta dalyviai iš vakaro, kad galėtų pailsėti. Iš ryto, 10 valandą ryto buvo atidarimas, taisyklės paaiškinom ir visi, aišku, skubėjo kuo greičiau pirmą dieną išeiti į jūrą ir kažkas norėjo pradėti pirmautą, aišku.
oro sąlygos, kaip sakiau, buvo labai nesmagios. Pirmą dieną mes išėjom į jūrą gal kokiom 3-4 valandom nedaugiau, bet iš karto kažkoks rezultatas. Buvo sugauti 3 otukai, jau atsirado kažkokie pirmaujantis ir kaip bebūtų taip įdomiai skamba, bet po pirmos dienos pradėjo pirmaut komanda čempionai iš Lietuvos. Pagavę 2 uotus, jo, antroji vietoje buvo komanda Banga, rinktinė komanda iš 3 šalių susirinkė. Na, o antrą dieną orai toliau mūsų nelepino, buvo dar turbūt blogesnės sąlygos, į pačią jūrą išeiti nepavyko, bet pasislėpėme šiek tiek fjorde, ne ten, kur norėjome. Ir tai buvo pagautas jau pakankamai smagus, beveik 36 kg uotas, kurį pagavo komanda iš Anglijos, Dead XXL pavadinimu. Ir taip jau po 2 dienų jau kaip ir pasidalino 3 prizinės vietos pradžiai, bet kaip mes ir žinom, 2 dienos tai dar nieko nereiškia. Tiesiog teko laukti geresnio oro. Ir kaip suprantu, jos laukite, matydamas lentelę pagal 3 dieną. Taip, ir pagal 3 dieną. Taip, Sauliau. Ir 3 dieną pagaliau pavyko išeiti ten, kur mes žinom, kur teisėjai žino, kur uotų koncentracija yra gerokai didesnė. Ir pagaliau kažkas pavyko. Pavyko, jau buvo sugauta visgi 10 uotų ant kranto. Ir labai praktiškai beveik visos komandos pagavo pavuotą. Pavuotą, o komanda Trolls iš Baltarusijos sugebėjo valandos bėgė pagauti 3 smagius uotus, kurių vienas svėrė beveik 48 kg ir dar 2 po 20 su truputuko. Automatiškai jie šovė staigiai į pirmą vietą. Na ir matau, ir komanda kita pagavo dar 39, 37, beveik 38 kg, 30. Jaučiasi, kad tikrai, jeigu leidžia oro sąlygos, kad žvejyba ženkliai rezultatyvėja ir jau tik tais žvejų ir komandų meistriškumas ir aišku sėkmė nulėmė pasiskirstimą turnyrinėje lentelėje.
tikrai spūdingi laimikiai. Aš manau, kad ir kova buvo įdomi, kaip tas laukimas, kai atveža tos otus į finišą tam tikrą valandą, kaip sveriama ir pildama lentelė, nes visgi prizas, noriu paminėti, vėl 10 tūkstančių eurų už pirmą vietą ir kiti prabangus dar tenais visokie įrankiai ir prizai. Taigi, po trečios žvejybos dienos situacija susiklosti jau visai kitokia. Pirmoji vietoj komanda Trolls iš Baltarusijos, antroji vietoj komanda Banga, kurie pirmą ir trečią dieną pagavo pauotą ir bendrą svorį sudarė virš 39 kg ir tik tai 400 gramų atsilikinėjo komanda iš Rusijos Real Hawks. Taip kad jau prizinis trejetukas iš esmės buvo pasikeitęs. Na, ketvirta diena, kaip ir dažnai būna Norvegijoje, bent jau dieną arba dvi, nu, išeiti jūrą buvo nebeįmanoma. Tiesiog buvo štormas ir buvo ne tai, kad poilsis, tai buvo aktyvus poilsis, kiek aš mačiau, kur komandos gyveno, jie tikrai aktyviai ruošėsi ir nesvarbu, ar jie buvo tuo metu pirmoji vietoje ar toj pačioj 11. Po trijų dienų buvo dvi komandos, kurios nebuvo nieko pagavę. Tai buvo nuliniai rezultatai, tai buvo komanda Žuklės kodas ir praeitų metų čempionai Kasatka. Čia su patirtim vyrai, manau, turėjo vis tiek anksčiau ir vėliau pagauti. Ir man kas labiausiai patinka, kad vat, visada yra tarp tokių pakankamai sudėtingų trijų dienų ir ekstremalių dviejų pirmų ir trečios pilnos didelės ilgos žvybinės dienos. Idealiai jums iškrito ketvirta diena per visą šešių dienų pertrauką. Taip, tai gavosi į tą ideali dieną pasiruošimui, tolimesnėm varžybom, persirišimui, valų, taktikų pasiruošimui. Mačiau, kaip bėgiojo vieni pas kitus, klausinėjo, ant ko užkybo, vieni išduodavo paslapti sąžiningai, kiti gal nelabai, nu, žodžiu. Bet užteko ir tą dieną intrigos netgi neišėjusi jų. Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas.